Šiandien išgirdome pažadą, jog greitų laikų prasidės projektavimas ir galbūt net ir darbai kelyje Alytus Kaunas. Aš labai noriu patikslinti, tai yra atkarpa, ties kurią mes dirbam ir dėl kurios yra įsipareigojimas pabaigti kuo greičiau, tai yra nuo Kauno iki Prienų. Ir ką mes dabar pradėjome, tai yra žemėtvarkos procedūras oficialiai, toliau projektavimas ir toliau rangos darbai. Ir šitoj vietoj matant, kaip viskas vyksta, svarbu, kad mes suspėtumėm su terminais, aš noriu, kad ir greičiau viskas vyktų. Tada natūralu mes jau atsiremsime prie klausimą, ką darom nuo Prienų iki Alytaus. Tai faktas, kad visa atkarpa yra reikalinga. Dabar, kiek žinau, yra suplanuoti rekonstrukcijos darbai kelio atkarpos nuo tam tikrų dalių nuo Alytaus iki Prienų. Ir taip, na, tą klausimą reikia išspręsti. Dėl jo nėra jokių abejonių. Tai yra vienas labiausiai apkrautų kelių apskritai. Tokio tipo, tokios kategorijos kelių reikia spręsti. Čia net nėra jokių klausimų. Vien tik tai čia yra Kaunas Alytus, bet dar yra klausimas ir dėl Vilniaus ir Alytaus. Ir kaip atvažiuoti, kokiais keliais važiuojam, čia nen irgi. Na, pats važiuoju, matau, čia nėra apie ką kalbėti. Galbūt tai yra kažkokie laikai terminai, kada jau galima būtų tikėtis, gal tos pirmosios blogosios Lietuvos Kaunas Prienai. Kaunas Prienai, tai yra 25-26 metai, natūralu tie metai jie labai neįkvėpia, mes bandysim padaryti viską, kas įmanoma, bet tie terminai yra paskaičiuoti pagal procedūras. Tiesiog žemė, projektavimas, rangos darbai. Jeigu priklausomai nuo rangovų, ko mes labai tikimės, na galbūt su žemėtvarka ten mes greitai nepajudėsim, bet projektuoti jau galim pradėti. Tarkim, projektą pavyktų parengti greičiau, natūralu, na mes tada ir startuotumėm su darbais greičiau. Čia yra, kaip pasakyti, vyriausybė yra įsipareigojusi ir tikrai iš prioritetų pusės žiūrint, tam keliui bus prioritetas skiriamas. Na, o iki to laiko, nes čia vis tiek yra tam tikras metų laikotarpis, na, atkarpa, kaip ir minėjau, nuo Alytaus iki Kauno jau yra tvarkoma, ją reikia sutvarkyti, nes reikia čia ir dabar važinėti, o ne po kelerių metų. Na, bet vis dėlto, ar taip nebus, ta atkarpa dabar Prienai Alytus, kur rekonstruojama, ar nebus taip, kad nugremšim asfaltą, kuris dabar klojamas šiom dienom, ir darysim per naują? Nu, matot, dabar jau jisai netitinka būklės reikalavimų, tai kaip aš sakau, reikia važinėti čia ir dabar ir natūralu mes turime užtikrinti, kad kelias atitiktų visus standartus dabar. Na, o toliau jau judant iki Prienų ir toliau jau žiūrėsim ir kokio pločio turi būti kelias ir panašiai. Mes artimiausiu metu visoms savivaldybėm, visiems merams pristatysime labai aišku Lietuvos kelių plėtros iki 35 metų planą ir labai aiškią strategiją. Aš labai viliuosi, kad pasitvirtinus strategiją, dėl kurios bus konsensusas, po to mes galėsim tiesiog dėlioti, galbūt ten per metus galima paslinkti kažką į vieną pusę toliau ar arčiau, bet prioritetai nesikeis. Žiūrėkit, dėl Alytaus integracijos, aš pasakysiu atvirai, į apskritai Lietuvos kelių žemėlapį, kad mes galėtumėm susisiekti greitai čia ir dabar, nėra jokių klausimų, nėra jokių diskusijų. Prioritetas negali keistis, yra tiesiog vyriausybės ir skirtingų vyriausybių pareiga užtikrinti finansavimą, kad tokius strateginius projektus galėtumėm įgyvendinti čia ir dabar.